kai užsidega eglutės. Reikia prieš naujus metus norą sugalvoti. Kalėdų šaltis pas vaikus. Vėl pamiršai. Bijo pavėluoti. Na štai, o tu vis kartojai, pamiršiu, pamiršiu. Pažadi nebijoti. Pažadu, Liuse. Aš tik kartais bijau. Duodi žodį. Duodu. Dzin, malonėkit pakviesti kalėdų senelį. Sveiki, jūs trukdo Liusi ir Vania Ivanovai. Mes parengėm numerį. Saviveiklinį. Prašom įtraukti į programą. Tu apsimetinėjai žaislinių telefonų kalbi. O jeigu iš tiesų kalbi, tada vieną dainuok. Tu juk pažadėjai. Prašom užrašyti. Vania pažadėjo. O dovanų norėtume tokių. Aš baltučio kiškučio su šokoladuku. Vania, ko tu nori? Pliušinio meškiuko. O Vania pliušinio meškiuko. Snieguolė, paieškok kiškiuko. Ir meškiuko. Radau, senelį. Anukėlė, man metas važiuoti. Vaikučiai laukia. Sudėsiu visus žaisliukus ir leisiuosi kelionin. Lėktuvai. Kuklai. Lėlės. Jau viskas. Senelis, sniego senis atvažiavo. Mašina paruošta, viršininkė. Sausainių, mandarinų, saldainių įdėjau. Oras nuostabus, pūga, vėjas, pusnys. Šaunuolis. Pasėdėk su šilku. Snieguolė, paruošk vakarienę. Ačiū. Šalčio nebijau. Be to jau pavakarienėvau. Kilogramą ledų suvalgiau. Karamelinių su vafliais. Thank you.
Анютенька. Анукеля, прижрек намо. Оставайся, дом стереги. Вечером ужин праздничный. Вакарями, шкодверялем, серпокштялем, швентина вакарьене порошк. Только ты жрек вилко на квеск. Волка не пускай. Он не годный. Ис не гарас. Поехали. Выезжаем. Які позиматимо, сенелі? Лік свійка, анукеля. Аж скобу про місто сірмішкос. Норю планкіт везос вайкос. Турі я сутикт лінксмай новьос нятос. Но щердяусей свайкіну висос. Хочеті поздравить Новым годом. Потому что Новый год. От вожавом. Чего? Ко? Ничего. Неко. Полезай, говорю. Соколиск ж пусть нес от вожавом. Это мой дорогу еще. Эмя брала у Яшкоти кялю намо. Чего не можешь? Мячки не галю. Ко не гали. Ведь я же подарок. Эйти не галю. Аж до вана жре, как шоколада сприрешта с приману кою. Текрай. Знаешь что? Аж тарас том все. А ту кайп сурогутем слизк. Не выйдет. Неко не бус. Реке ванилиню, вообще суреш утейс, грублетас. Teisybė, suriešu tais. Jis gardesnis. Kas gardesnis? Ką? Kas tu? Vilk? Vilkas? Žinoma, aš vilkas. Tikras? Ne žaislas? Keistuolis, žinoma tikras. Tuo jau pamatysi. Jam. Minutėlė, suprantate, esu netikras žaislinis kaškiukas. Аж подарітес іш ватос. О, єс іш дрожлю. Мяс не валгомі. Кайп сюпрасті, не валгомі. Парагаукіте. Кримстелькіт мана усіс. Є мядягіне, аж висасток. Кейста. Пірма карта ман поклюво щитокс несканус кішкіс. Невкусний заяц. Gal mėgstate saldumynus? Suvalgykit štai šitą. Gal patiks? Na kaip, su riešutais? Dabar eime. Кто там? Это я. Аж, кишкиене. Прости, Снегурочка. Отлясь к Снегуле, повеловал. Смотри, кого я здесь убила. Заблудились. Посекли до мозилей. Бедняк. Ворчали. Юсу не отпожинцы. Хопа виртут. Видите ли,
Suprantate, anksčiau buvau labai panašus į kiškiuką, o dabar pats nežinau, kas esu. O jis buvo pliušinis meškiukas. Ušavai mišką. Teisybė. Buvau pliušinis. Nieko baisaus. Greitai būsit kaip iš parduotuvės. Kas yra? Kutena. Kentėk, nemažas. Tikrai kutena. Saugokitės, kad muilas vėkis nepatektų. Nieko, jos iš sagų. Pastoj, što eto? Žiūrėkit, kas tai? Liusiai nuo kalėdų senelio. Suprantate, mes dovanos. Aš skirtas mergaitėjai, o jis... Aš taip pat dovana. Štai, žiūrėkit. Vaniai nuo kalėdų senelio. Mus pametė. Tik pamanykit, pametė. Ajai, Liusė ir Vane liks be dovanų. Neliks. Tikrai neliks. Gausim dovanų, įsitikinusi? Daina gerai moki. Nežinau. Tik atsimenu. Tai neatsimenu. O dabar? Dabar truputį atsimenu, bet tikriausiai nedainuosiu. Nedainuosi? O kas žadėjo? Varžausi. Supranti, aš bijau. Noriu namo. Aš kalėdų seneliui pažadėjau. Jis susirašė. Berniukai tikri bailiai. Tai atsimenu, tai neatsimenu. Kas tai? Žiūrėk. Na, sveikučiai. Kuo tu vardu? Sveikas, kalėdų senelį. Štai, tai mes. Liusė ir Vane Ivanovai. Išmokom dainą. Vane davė žodį, o dabar atsisako vaidinti. Bijo. Jei žodį davei, tiesiog. Laukiu jūsų numerio. Valio, kalėdų senelis atvažiavo. Žinai, mano kojos jau sausos, o galva dar šiek tiek drėgnoka. Manau, ten daugoka vatos. Tikrai, daugoka vatos. Skariai, skariai. Greičiau reikia skubėti, galim pavėluoti. Rudasis paruoš kroges. Greičiau, mielasis. Žinai, man naują šokoladuką pririšo. Auksinė žymelė. Manau, jis skanesnis. Teisybė, jis geresnis.
grįžt tam atgal. Tegul saulekia. Žinom, jie nevalgomi su riešutais. Кречеме Люся и Ваня. Программы Люси и Ваня. Курваня. Курваня, Ваня, Курто, Ваня. Na ir stebuklai, puikiai atsimenu, kaip pats įdėjau Liusiai kiškiuką, Vaniai meškiuką. O kur jie dingo, neįsivaizduoju. Oi, tikrai. Nieko sau. Jei žodį davėj, tiesiek. Reikia prieš naujus metus norų sugalvoti. Kalėdų senis pas vaikus bijo pavėluoti. Kur dovanėlės? Gali būti norų daug. Daug gražių svajonių. Įsipildys, aš žinau. Žinau. Viskas bus, ko nori. Įsipildys, aš žinau. Viskas bus, ko noriu. Ne, jau pavėluosim. Čia geriau negu pasakoje. Tirpstu. Paprasčiausiai tirpstu. Na putį apstričiai siola. Aš lėgiau pro miestus ir miškus, skubėjau aplankyti visus vaikus. Sutikite linksmai naujus metus. Aš nuoširdžiausiai sveikinu visus. I udačiai vam želajit novai got. С новей снятой с вайкочей. Действительно. Те край. Новым. С новей снятой. Фильмо побайга.